Tėvų noras pakrikštyti sunkios būklės naujagimį yra visiškai suprantamas. Tai teikia vilties. Krikštas ligoninėje ypač svarbus, jei gimęs vaikelis yra sunkios sveikatos būklės, silpnas. Yra keletas dalykų, kuriuos verta žinoti apie krikšto apeigas ligoninėje. Esu pastebėjusi, kad mamos, kurios pakrikštyja savo naujagimius, viduje nurimsta ir tai vėlgi yra apie tai, kad na, mes tarsi gaunam dar vieną garantą, kad mes padarėm kažką, ką dar galėjom padaryti pačios, ką galėjom inicijuoti pačios, tai suteikia na, tarsi tokios didesnės kontrolės situacijoje jausmą, didesnio tokio tvirtumo, kad tikrai padariau viską, kad na, mano vaikutis būtų stipresnis. Per metus Vilniaus santaros klinikose pakrikštyjama apie 50 vaikų. Kiekvienam pakrikštytam vaikeliui santarų klinikose išduodamas krikšto pažymėjimas. Kadangi apeigos ligoninėje yra trumpos, tėvams kyla klausimų, ar to pakanka. Klausia tėveliai, ar krikštas čia įvyko, kai sakau, reikės papildyti apeigą, sako, tai reikės dar kartą pakrikštyti. Tikrai ne. Dar kartą krikštyti nereikia, krikštas vieną kartą tik tai teikiamas, jisai jau yra įvykęs, tik apeigos dar yra papildomos. Kai vaikelis sustiprėja, tada jau tėveliai krikšto tėvelius suranda, tada perka baltą rubelį, žvakę ir kartu eina į savo parapiją. Esant itin sunkiai ir kritiniai sveikatos būklei, tėvai vaikutį gali pakrikštyti patys. Mirties atveju yra sąlyga, kad, pavyzdžiui, nėra dvasininko šalia, bet koks žmogus gali pakrikštyti. Esminis dalykas – turėti širdyje intenciją. Tai darau bažnyčios intenciją, tai ką daro pati bažnyčia. Ir vandens, ir labai paprasta. Aš tave krikštiju. Pasako vardą, aš tave krikštiju vardan Dievo tėvo ir sūnaus. Iš šventosios dvasios. Tai va, ir tris kartus užpilti vandens. Mirties pavojuje yra krikštėma trumposiomis apeigomis. Tai yra, nereikia nei krikšto tėvelių, nei balto rubelio, nei žvakės. Šitų dalykų nereikia. Todėl gali nesijaudinti, iš karto kreiptis į kunigą, pasakyti, kad yra mirties pavojus ar operacija vaikeliui. Ar ankstukas silpnas yra, reikia pakrikštyti. Tai va, tik perspėti be abejo medicinos personalą, kad kunigas ateis. Ką reikėtų žinoti tėvams, jei nespėjama pakrikštyti, jei vaikelio gyvybė užgesta anksčiau? Vis tiek meldžiame Dievo gailestingumo ir žinome, kad Dievas tikrai myli vaikus ir netgi jeigu nespėjo pakrikštyti, vis tiek meldžiamės. Ir mano netgi 100% įsitikinimu, Dievas tikrai ne vien tik per sakramentus veikia, jis įsteigia sakramentus, kurie mums yra svarbus, tačiau jis nėra susaistomas tais sakramentais. Dievo malonė veikia beribiai. Ir tie vaikeliai tikrai keliauja pas Dievą. Vis dažniau pasitaiko tėvų, kurie patys nėra praktikuojantis katalikai, nėra priėmę santuokos sakramento. Tačiau vis tiek prašo pakrikštyti jų vaikelį. Jie yra patys pakrikštyti ir suvokia turbūt to krikšto svarbą, netgi pasąmonėje turbūt. Ir ateina ir prašo krikšto vaikeliui. Esminis dalykas norisi, kad tas vaikas gyventų, kad galbūt Dievas padarys ten tokį stebuklą, viskas sutvarkys ir Dievas tikrai iš tikrųjų veikia. Daro stebuklus, daugybė tų vaikų tikrai gyvena po to krikšto ir yra meldžiamasi už tuos vaikus. Prašome ir sveikatos, stiprybės ir ne tik tiems vaikams, bet ir tėveliams. Aš visada drąsinu daryti tai, kas suteiktų vilties, tai, kas suteiktų tikėjimo ir visiškai nesvarbu, kas tai bus. Ar mes pakrikštysim vaikutį, ar pasirinksim atlikti kažkokį kitokį ritualą. Tikslas yra daryti viską, kas augintų mūsų viltį ir tikėjimą, kad šis vaikutis kovoja ir laimė šitą kovą.
Tikėjimas padeda pasveikti, išsaugoti ramybę, suteikia stiprybės. Jeigu nusprendėte atlikti krikšto apeigas ligoninėje, žinokite, kad ligoninės personalas tikrai padės jums viską įgyvendinti ir atsakys į visus jums kylančius klausimus. Būkite ramūs, šalia jūsų paremti pasirengę specialistai, kurie tikrai supras, kaip tai svarbu jums.